kaštan. Vidite, to je ovo da sam. Kažkiek suklestėjau, kad neinam žemyn, o vėl pagaliau einam aukštyn. Nu, jūs negalvokit, mes negalvojam, kad jūs neturit ką valgyti, panašiai, bet mes taip nusprendėm. Kažkaltinis laikotarpis, kad kaupimėt ir ką pasidėt, ir dovaną, ir dar prie to pačio ir pavalgyti. Svarbiausia. O pasninkas vis tiek mėsos negalima. Tai ačiū, čia toks priedas. Čia jau ačiū labai už kad